Dabar vakaras, o rytoj reikia grožio salone sumontuoti porą šviestų. Atvažiavom į IKEA nupirkti porą jungiklių. Būtinai vėliau parodysiu, ką mes ten sumastėm ir kaip tai atrodys. Reikia va tokių dalykų. Porą vienetų nupirksim. O, 15 eurų. Atiduok pinigus. Jeigu nėra pinigų, tai ten yra specialus skyrius. Einam žiūrėti. Čia žiūrėti viską papigiai, bet nieko nėra. Dabar judom į kasą, sumokėti už tą dalyką. Einam pasižiūrėti maišų. Kalinkino kūryba. 50 eurų. Labai gerai atrodo. Super, ne? Ikea Kalinkino. Dabar turim naujus jungiklius ir rytoj važiuosim kontuoti. Laukia super sniegas, sninga. Labai gražus vakaras. Dabar dar užsukom į Ermitažą, reikia nupirkti laido ir sujungimų jiems, kad sujungti laidus sujungimus vago. Sveiki žiūrovai, šiandien sekmadienis, aš norėjau gerai įsimiguoti, bet neišėjau, nes turiu tokį labai įdomų darbą. Reikia važiuoti į objektą, sumontuoti porą šviestų. Vakar pasidariau štai tokią konstrukciją, viską paskui paaiškinsiu, parodysiu ir nusprendžiau kažkodėl taip pasidaryti būtent taip. Specialus valdymo blokas, kad galima būtų kiekvieną šviestuvą valdyti atskirai. Važiuojam kartu daryti šį darbą. Šiandien labai geras oras, aišku ir yra sniego ir mes keliaujam į darbą. Tos kažkur tai važiuoti 15 minučių. Mes turim būti 2 valandą, dabar be 20. Tai aš manau, gal už 10 minučių ir atvažiuosim. Reikės dar nuvažiuoti, šalia yra objektas, kur yra lazeriniai nivelyrai, nes be jų bus sunkiai padaryti mūsų darbą. Blemba, visus reikalingus daiktus aš paėmiau, bet vos nepamiršau elektriko dėžės. O be elektriko dėžės, žinokit, būtų labai viskas sunkiai, nes skaitosi kaip širdys, ane, be širdies nieko nepadarysi, nes ten yra atsuktuvai ir kontrolė, pasižiūrėti, ar yra įtampa laiduose, nu tai žodžiu viskas, nes šiaip nesvarbu, jeigu mes turim tik tai laidus, atlikti gerai kokybiškai savo darbą bus neįmanoma. Tai va, be elektriko lagamino veltui būtų praleistas laikas. Nu, aš pakeliu į darbą, jau čia labai arti, pasimatysim darbe. Dabar aš atvažiavau į darbą, už mano nugaros grožio salonas ir ten reikia sumontuoti porą šviestuvų. Tam, aišku, tam reikia panaudoti kažkur tai porą valandų, aš manau porą valandų, kad sumontuoti porą šviestuvų užteks, nors ir prieš tai visą instaliaciją aš padariau, kažkur tai irgi panaudota apie porą valandų. Tai iš viso visas darbas užėmė 4 valandas. Dabar kviečiu užeiti ir einam daryti darbą. Taip, dabar mes esam grožio salone ir reikia sumontuoti 2 šviestuvus virš šitų kriauklių. Iš medžiagų ir įrankių mums prireiks, tai viską parodysiu. Viso elektriko lagamino, pilnas įrankių, tada suktuvo reikia. Tiek laidų, būtinai, kad būtų padengta gofra, nes mes dėsime ant metalinio profilio. Ir kad nepažeisti pačios izoliacijos, būtinai turi būti uždėta gofra. Kai viską montuosim, dar kartą parodysiu. Viskas jau paruošta, reikia surasti mums reikalingų laidų ir sujungti. Ir pačių šviestuvų to irgi parodysiu. Taip, šviestuvas atrodo štai taip. Ir toksai plafonas. Baltos spalvos.
Atrodo taip. Imkimės darbo. Ir šį darbą, aišku, reikia atlikti kokybiškai. Nebent prie kokių laidų galima pasijungti. Reikia surasti mums reikalingus laidus, prie jų pasijungti, pratempti pro lubas. Tai šitą pagamintą kabelį, tada prie to kabelio mes pasijungsim valdymo sistemą ir prie tos valdymo sistemos jau pajungsim šitą laidą, iš karto pasijungs į tą valdymo sistemą ir pasijungsim prie pačio šviestuvo. Žinokit, taip aš sugalvojau, čia tik tai mano nuomonė, kad kaip atlikti šitą darbą. Aišku, galima skirtingais būdais atlikti tokį darbą. Nu, šiandien štai taip. Štai čia panaudota 2,5 laidai, o grinai ant pačio šviestuvo 1,5. Nu, tai elektrikai visi viską žino. O aišku, galima buvo naudoti ir čia 1,5. Kažkaip parduotuvėje nupirkau 2,5 ir taip išėjo, kad reikėjo sumontuoti štai taip. Čia, aišku, sudėjom vago jungtys. Nu ir viskas, be to bla bla bla, einam montuoti. Pats šviestuvas laikysis štai ant tokio tvirtinimo elemento. Kad gerai padaryti išmatavimą, mes pasinaudosim štai šito profesionalų Bosch lazerinių nivelyrų ir tokio pamėgtas mėgėjų Bosch. Dabar lazerinį nivelyrą mes montuojam ant šitos kriauklės štai taip. Antroji kriauklė turi būti viskas irgi vienodai. Kai lazerinis nivelyras pastatytas, mes turim surasti antrą liniją ir tada jau lubose gręšim skylę, kad galima būtų sumontuoti šviestuvus. O po šviestuvų sumontavimo bandysim pajungti, surasti laidus ir dar paaiškinsiu, kur visą tai pajungsim. Dabar matosi, kad šitas kryžius viskas išcentruota ir dar kartą patikrinam ir pradėsim montuoti štai tokį tvirtinimo elementą. Dabar aš turiu porą variantų tų tvirtinimo elementų. Štai pirmas variantas, štai toks. Ir numeris antras. Jūs komentaruose parašykite, kuris geresnis, šitas numeris vienas ar antras. Einam gręžti skylę ir kabinti šviestuvą. Man aišku prireiks štai šio grąžto ir suktuvo. Reikia nuimti tą šviestuvą ir pasižiūrėti, ar mums nemaišys kažkoks tai profilis, ar dar neturėsim kažkokių tai niuansų. Prieš tai mes turim įsitikinti, kad ten, kur yra numatyta mūsų skylė, bus viskas gerai. Nuimdami šviestuvus, reikia išvalyti rankos, kad ne išpurvinti lubos. Nes dažniausia problema po kažkokių tai atliktų darbų su šviestuvais pastovė yra plėmos ant išdažytų lubų. Galim atjungti, kad nesimaišytumų. Čia tiek vietas, kad galima įkišti net galvą. Paimsiu žibintuvėlį, kad galėčiau įsitikinti, ar čia viskas gerai. O kiek vietos, čia galima pasislėpti. Taip, čia mano skylė čia. Ir kaip tik mes pataikom ant profilio, man atrodo. Ne, prieš patį profilį, viskas gerai. Gręžiam skylę. Aš specialiai pasiėmiau mažesnį grąžtą, kad nepasidaryti labai didelę skylę. Taip, padidinam. Jeigu yra galimybė, irgi užlendam ir pasižiūrim. Tuoj parodysiu, kaip atrodo. Ir va taip atrodo mūsų tvirtinimo elementas. Labai puikiai, geroj vietoj. Aišku, būtų idealiausia, jeigu per vidurį to profilio būtų sumontuotas, bet taip neišeina, nesigauna. Ir dabar išpakuojam dar vieną naują šviestuvą. Labai gerai viskas suplakota. Ir dabar einam jį pakabinti, kad galima būtų pragręžti dar vieną skylę, kad galima būtų pajungti šios laidus. Šios laidus galima pajungti, aišku, su kaladėlė. Problemos nėra, nes kai atsiminot, buvo vaizdo įrašų, kur yra daugia gislių laidų. Ten su tą paprastą kaladėlė žmonės bando padaryti gerą sujungimą. Tuo atveju tai labai blogas variantas, o su šitais laidais viskas įmanoma. Taip, dabar viską pakabinom. Turim štai tokią konstrukciją. Ne, mes turim 1 mm. Labai blogai. Labai blogai. No. Ne, yra tarpas. Reikia dar kažką tai.
galvoti. Nice! Va, dabar idealiai, visų 100%. Viskas idealiai. Ir reikia jį pajungti. Dabar mums reikės pratemti šios laidus ir šitas valdymo blokas, kurį mes turim pirktą iš IKEA, pasijungsim čia. Ir valdymo jungiklis, jį galima prisukti bet kur, kur jūs norit. O patį šviestuvą mes įjungsim čia. Ir visa tai bus paslėpta lubuose po gips kartono. Ir štai bus pajungimas mūsų šviestuvas. Einam jungti šviestuvą. O kad tarpusavį sujungti šios laidus, mes kaip visada paimsim vago sujungimus. Kam patinka sujungti ant kolodėlių, mielai prašom, šitie laidai, viskas su jais gerai, galima pajungti ir su kolodėliam. Bet kad sutaupyti laiko, nes man laikas yra svarbiausias resursas, aš šiandien pasinaudosiu su vago laidų sujungimais. Gerai, užfiksuojam, kad pilnai būtų prispaustas prie dažytų lubų. Dabar visada, kai sumontuojam, iškart viską patikrinam, nes būna įvairių bairių, žiūrėkit. Bum, ir šita lempa, pats šviestuvas juda į apačią. Reikia kažką tai vėl išardyti ir pakoreguoti. Taip, čia yra reguliavimo sistema, pareguliuojam. Žinau, matosi ar ne, turbūt matosi. Ir viską sudedam atgal. Dar kartą viską patikrinam. Nice! Ar nekrenta mūsų lubos? Ar viskas gerai? Atrodo, viskas gerai ir laikosi. Aš tikiuosi, taip ir bus dar kokį 100 metų. Aš siūlau pajungti antrą šviestuvą. Dabar šitie šviestuvai sumontuoti ir mums liko pasijungti. Šitą juostą šių šviestuvų mes atjungsim, kad pasiimti maitinimą mūsų lempom. Bet su laiku galima bus pajungti ir šitą juostą, bet šiandien pagrindinė užduotis pajungti šios du šviestuvus, kad jie veiktų, kad jau rytoj visas salonas galėtų pilnai dirbti visų galingumų. Pasiimsim maitinimą iš šitų lempų ir laidus tempsim prie šitų lempų. Šitų, va tai bla bla ir gavosi. Einam montuoti. Daugybė meistrų jau vėl pasikartosiu, reikia išplauti rankos, jeigu nemokat dirbti, nes dažniausiai būna, kad po šitų šviestuvų montavimo, demontavimo darbų pastovi yra plėmos ant lubų. Jeigu jūs nemokat, tai išplaukit rankos, užsidėkit pirštinės, o jeigu jūs didelis profesionalas, tai galima šitą darbą pasidaryti labai labai atsakingai ir tvarkingai. Taip. Šitą šviestuvą mes nedemontuosim, o paprasčiausiai atjungsim. Dabar lygo toks sunkiausias momentas. Aišku, mes suradom laidus, nuo kurių galima pasiimti maitinimą ir reikia pratemti laidus iš šito taško į šitą. Nežinau, kaip tai padaryti, aišku, ten vietos labai daug ir diametras pačių šviestuvų irgi labai didelis. Gal viskas bus gerai ir labai greitai pasidarysim šitą darbą, nes labai gerai būtų viską sumontuoti, pajungti, išbandyti, patikrinti ir priduoti mūsų darbą. Oi, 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 kiek klaidų, žiūrėkit, kiek makaronų. Nes specialiai padariau ir ilgesnį laidą, kad būtų šitą darbą atlikti kuo įmanoma paprasčiau. Bandom. Reikia šviestuvo, nes ten labai tamsu. Dabar, kai montuosiu ten šviestuvą, irgi plaunu savo kreivos rankos, kad neištepti lubas, nes lubos turi būti švarios po mūsų darbų. Dabar pagal mano planą mes turim pajungti štai šios valdymo blokus
prie kiekvienos lempos. Mes štai turim padarytą konstrukciją štai taip. Įsistatom. Mes turim vieną kištuką nuo vieno šviestuvo ir nuo antro. Paengim vieną į šitą valdymo bloką. Slepiam viską lubose. Ir šitas irgi čia. Tuoj sumontuosim ir šviestuvą, bet prieš tai patikrinam šviestuvos, ar viskas veikia. Šitie jungikliai jau užprogramuoti, tik tai liko patikrinti. Dabar dar kartą viską patikrinam, ar mūsų šviestuvai gerai veikia ir gerai jungiasi, ir ar gerai galim, ar pilnai galima išjungti. Bandom vieną, jungiam. Mes dabar turim porą tokių jungiklių ir juos, kaip ir sakiau, galima prisikliuoti bet kur, bet kokioj jums patogioj vietoj. Bet kur, žinokit, po baldais, ant baldų, ant baldų fasado, jeigu vat šitoj vietoj bus labai patogu užsakovui, be problemų. Tai viskas, patikrinam, dar kartą ir vėl sumontuojam tą paskutinį šviestuvą, kur dabar turim skylę. Ir surinksim savo įrankius ir važiuosim namo. Bet šiandien jau pailsėti kaip ir neišės. Nors prie teliko kokią gerą vakarą praleisti tikrai bus įmanoma. Pabaigiam šitą darbą. Galutinis rezultatas atrodo štai taip. Ir lubos, kur yra šviestuvas, paliekam švarą, kad būtų viskas švariai. Ta šviestuva irgi sumontuojame savo vietą. Bet šita juosta dabar neveikia. Kol kas taip. Bet užsakovė sakė, kad ir ten šviesos kaip ir nereikia. Dabar mano darbas į pabaigą, visi darbai padaryti, šviestuvai šviečia, groja labai maloni, švelni muzika. Norėčiau, aišku, čia pasilikti, pernakvoti, nes čia labai malonu, patogu, bet laikas važiuoti namo. Dar kartą tas koridorius šviestuvai neveikia, bet užsakovo pageidavimui su laiku galima pasijungti. Bet šiandien jau nėra laiko ir buvo sutarta, kad tą juostą šių šviestuvų atjungiam ir pasijungiam tos du šviestuvus. Bet manau, tos šviesos kaip ir šitas koridorius nereikalauja, nes yra tas bendras salonas ir tos šviesos, aišku, ir užtenka šitoj patalpoje. Jums, žiūrovai, noriu palinkėti labai gerų, gražių, kokybiškų remontų, kad jeigu darot kažkokį remontą, kad viskas pavyktų labai gerai, tvarkingai, labai daug laimės, sveikatos ir būtinai pasimatysime kitą kartą. Linkiu sėkmės jums. Viso. Iki.